dar neužtenka žodžių kelių. Visos pasaulio mamos, ačiū Jums už Jūsų meilę. Šiandien Jūsų diena. Būkit laimingos. Ačiū. Štai čia vėjas. Jam metai ir 9 mėnesiai. Taigi vėjas 4 mėnesių jau filmavosi aikšteliai. O čia jo mama, aktorė Skaistė Vievesė. Ir gali būti, kad būtent šiandien, gal net dabar, mažasis vėjas sulaukė broliuko Vakario. Aš svajojau apie 4-5, norėjau labai didelės šeimos. Žinoma, šiai dienai suvokiu, kad šios svajonės yra nepamatuotos, bet niekada nespjaunau, kas čia žino. Galbūt vieną dieną ir 5 vaikai pas mane bus. Skaistė, galima sakyti, programavo savo ateitį nuo pat vaikystės. Kiekvieną vakarą prieš miegą nepoteriukus skaitydavau ir melsdavaus, o svajodavau. Svajodavau, kaip atrodys mano pačios šeima. Kiek vaikų aš turėsiu, kokiuose namuose gyvensiu, koks geras ir rūpestingas mano vyras bus. Nu, žodžiu, kažkaip vat... Taip, buvau svajoklė, tokia romantikė. Tėtis labai anksti mus paliko, man buvo 3 metai. Mama tik sueina 18 su 2 vaikais, likusi viena. Tai savaime suprantama, kad jinai kaip moteris labai daug irgi išgyveno. Savų problemų tais laikais, todėl aš kažkaip niekada ant mamos nepikau jos, nesmerkiau ir mūsų santykis šiai dienai yra labai gražus. Galbūt ne mamos ir dukters, labiau tokios kaip seserų. Mama greitai išvyko į užsienį ir ten pasiliko. Tai močiutė buvo ta mano mama, atrama. Žinoma, vėlgi, močiutės dažnai nesijaučia turinčios teisę būti tomis mamomis. Jis buvo nuostabi globėja, rūpestėlis, kuris rūpinosi, padėjo, maitino, glostė, bet vis tiek tos mamos trūko. Ką? Kai esi mažas vaikas ir augi be tėvų, o matai, kad kiti auga su tėvais, tau kyla klausimai, kodėl tavęs mama neaugina arba kodėl tėtis tavęs iš mokyklos nepasiema. Tai
natūraliai negaudamas tų atsakymų arba nedrįsdamas jų paklausti, pradedi kompleksuoti. Mąstyti, kad esi kažkodėl blogesnis, kažkokie nepilnavertiškumai išsiugdo, išsivysto, bet jo, aš turėjau labai daug laisvės, kadangi tėvai, mamos tėvai, mano seneliai augino mamą, mano mama buvo tokia rock'n'rollas paauglystėj, tai seneliai matydami mano labai panašų charakterį darė viską priešingai, mamai viską draudė, o man viską leido. Leido pačiai spręsti, leido pačiai pasirinkti, kada išeiti iš mokyklos, stoti į konservatoriją. Aš nuo 15 metų išvykau ir pradėjau savarankiškai gyventi Klaipėdoje, bendrabutį. Tai tas toks savarankiškumas, jisai mane lydėjo labai nuo anksti, priimant sprendimus praktiškai visose sferose. Ką aš noriu veikti gyvenime, kur aš noriu važiuoti, kaip aš noriu, visur buvo suteikta absoliuti laisvė ir ta laisvė man suteikė galimybę vertinti tą laisvę ir elgtis atsakingai to pasekoje. Jeigu aš išvykstu į vakarėlį, man duodama laisvė ten vykti, tai aš vertinu tai ir grįžtu laiku. Bet aš savo tą visą maištą radau, kur išlieti, nukreipiau į menus ir galbūt galiu šiandien padėkoti savo tėvams, kad jie manęs neaugino, nes va, taip susiklostė mano kelias ir susiformavo mano charakteris, kuris padėjo pasiekti kažko gyvenime. Ilgai bandžiusi įrodyti savo ir kitiems, kokia ji tvirta, talentinga, viską įveikti galinti mergina, Skaistė savo beatodairiškame lėkime buvo gerokai pristabdyta. Aš tai dar iki pačios dienos žiūriu į vėją ir galvoju, o Dieve, tai mano sūnus, aš mama niekaip dar šiaip negaliu patikėti, nes niekas lyg ir nepasikeitė. Aš viduje vis tiek jaučiuosi dar tokia jauna, paaugliška mergaitė, tiesiog turinti galbūt daugiau atsakomybių. Priversta sustoti, nurimti, atsisakyti daugybės projektų, veiklų. Užplūdo tokia pasakiška ramybė, nes aš tokia buvau ganėtinai griežta, struktūruota, tokia biški gal choleriška momentais. Tai vyras mano pirmojo neštumo metu sakė, norėčiau, kad tu visada būtum neščia. Vyrai dažniausiai sako priešingai. O mane užplūdo tokia meilė, toks džiaugsmas, toks pasitenkinimas, kad kažkaip, vat, kad aš būsiu mama, kad manyje gyvybė. O mamai Skaistė atleido. Pati tapusi mama suprato, kad teisti ji nieko negali. Taip, ko aš palinkėčiau savo mamai ir močiutei? Galbūt taikos tarpusavio, nes vis tiek jų santykiai tikrai buvo nelengvi. Ir iki šios dienos tie santykiai jie tokie klibantys pasies turbūt dėl tų visų kažkokių praeities nuoskaudų. Tai linkėčiau joms atrasti tą tarpusavio ramybę ir kažkaip stiprinti tą ryšį, nes jisai yra magiškas, vienintelis, išskirtinis ir labai ypatingas. Ir vieną dieną gali būti labai reikalingas, ar ne? Tavo akyse gestanti liepsna, nebežinai savy, kur dingo šiluma. Likusi viltis, lyg dūmai išgaruot, jį kartu su norais išskrit ir niekada jau negrįž. Vėl iškėlė būrę, klausim ten, kur bangos nuneš, kur autonas dangus, ar miražas prieš mus. Laško vėgi jaunų, vėl ir vėl gyvename. Šitrus pavų panagę, nudažo pilkumą, mes kas kait veiks gili. Jausmai švelnus lyg plunksna, bet leidom jiems paklyst mūsų tyloje.
Aš asmeniškai noriu pasveikinti savo mamą ir visas esamas ir būsimas mamas šios gražios pavasario šventės proga. Jūs esate mūsų pradžia, o mūsų meilė ir dėkingumas neturi tam ribų. Ačiū Jums. Šie namai gyvena laukimu. Kol kas atvyksta užsakyti ir laukiami daiktai, o pats brangiausias – dar saugiausiai pasaulį vietoj, kur garsas prislopintas, kur viskas dar prietemoje, bet jau girdi mamos ir tėčio balsus ir gali nuspėti, kad esi pats laukiamiausias. Yes! Kaip laukiau? O, paliksiu taip. Kaip kalėdos? Ne, mama, saldaus verslo įkūrėja Liucina, visų darbų šoną netidėjo. Energijos jai gali pavydėti saulės ir vėjo jėgainės, bet į namus kartu su laukimu įžengia ramybė. Aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad man ne 18. Ir man atrodo, dėl to aš kur kas ramiau viską priimu ir taip labai kažkaip natūraliai, organiškai. Gal tas irgi amžius duoda tai, kad aš jau dabar suvokiu, kad, nu gerai, gali būti, kad pirmas ir paskutinis kartas, ar ne, ir aš jau dabar aš turbūt pasiilgsiu, nes dabar tai toks atrodo, kad visą laiką turi šalia draugą. Taip faina, nes jis ten ir juda, ir ten kažką sureaguoja, ir panašiai. Toks labai gražus laikas, iš tikrųjų man labai toks fainas. Kaip kengūras su kengūriuku. Spalva išduoda, kad pakeliui berniukas. Ir Liucina žino, kad jis turės patį geriausią draugą ir pavyzdį – tėtį. Tai nieko mes čia nei perdažėm, nei nieko ten ypatingai nedarėm, bet tiesiog va, pakabino vaikiškas lentynas, vyras savo rankom padarė lėktuvo formos lentyną, nes toks nagingas labai yra. Tai labai daug dalykų, yra tokie va, visokie reikalai, grindys suklotos, tai viskas čia vyro rankomis. Na, šiaip jis iš tėvelio turbūt paveldėjo tokį. Senelio mažasis neišvys, bet žais jo rankomis padaryta mašina, sėdės prie senelio gaminto stalo, ant senelio gamintos kėdės. O vėliau galbūt ir pats su tėčio įsidirbtuvės. Dabar būsimiems tėvams Liucina ir Tadui pats tas laikas ateities fantazijoms. Mes tam važiuojam keliu ir aš matau čia, pas mus irgi ta priemestis, ar ne, ir aš matau, kad kokio 8-10 metų berniukas dviračiu važiuoja, tam vos ne bekelia, ar ne, ten šalia automobiliai važiuoja, nėra šalygatvė ir jisai važiuoja kartu su tais automobiliais. Ir aš važiuoju ir vyras sako, tu įsivaizduoji, sako, mūsiškis irgi taip darys. Ir sakau, jis dar pilve, aš jau apie tai susimaščiau, kad turi, aš suvokiu, kad bus tokių dalykų, dėl kurių kils jaudulys. Labai daug gražių tokių emocijų, dar kai pradėjom ten kambarį renginėti, tai dar daugiau taip jų prisipildė, nes atrodo, nu va, čia kaip ir nieko ypatingo tokio kaip ir nedarai, nes ten nereikėjo kardinaliai kažkaip perkraustyti namų, ten dar kažko padaryti, tiesiog papildomų šiek tiek vaikiškų tokių dalykų ten, ar ne, įnešti.
Bet jau kažkaip tokia irgi užpildo labai tokia graži emocija, kad mes dėl tavęs stengiamės. Aš tai šitą nešu. Nes tu man neleidai nieko sunkaus nešiu. Bet kita vertus, ką pastebėjau, ir su vyru irgi dalinausi, kad nemažai yra ir racionalumo tokio. Labiausiai kalbant apie pirkinius. Tai vat nėra to tokio išprotėjimo. Jau nereikėjo kojų dėti. Aš sakau, manęs visi klausia, o tai ten jau rubelį prisipirkai, ten dar kažką. Ne, nei vieno. Mano pirmas pirkinys buvo lentynos. Galėsi žindyti. Noriu sutelkti dėmesį galbūt ir labai pasistengti būti gera mama, bet mano vėlgi tas įsivaizdavimas, kaip sako, tobula, netobula mama, ar ne, ir ten save greužia dėl to, kad aš netobula mama. O kas yra tobula mama? Na, reikia ir man pabandyti. Kaip čia mums? Mažiau, patiks, nepatiks? Patiks, ne, Simbuk, ir tu visą laiką saugosi. Saugosi, mano šunį. Nu va, puikiai. Ar kas nors davė kokį nors sąrašą, ar ne, kuriame yra parašyti punktai, pagal kuriuos, va, 20 punktų, kuriuos įgyvendinus, tu būsi tobula mama. Nėra tokio. Bet visada galima atsigręžti į pačią geriausią mamą, savo mamą. Mano mama tokia labai, nežinau, moteriška, švelni, ir man jinai toks pavyzdys, aš tuoj pradėsiu graudintis. Man jinai toks, vat, irgi tolerancijos ir tokio supratingumo pavyzdys, toks, vat, kaip ir labai stiprus, be proto stiprus žmogus, bet tuo pačiu labai švelnus, prie kurio tu visada gerai jautiesi ir tu žinai, kad tave priims, kad tave supras, kad paguos ir, nu, toks, vat, tai tą dalyką tikrai ir savo mamos turiu. Vadinasi, ji jau turi viską, ko prireiks ateinančiam mažyliui. Man labai kažkada patiko tokia mintis, kad sako, tą dieną, kai gimsta vaikas, gimsta ir mama. Tai man labai gražu žodžiai ir man labai prasmingi jie pasirodė, kad iš tikrųjų ir gimsta ir mama, ir tėvelis, nu, ta prasme, kad abu, tai dar nebūsiu gimusi kaip mama šią gegužę, ar ne, ir būtent tą dieną, bet jau toks pasiruošimas ir ta na, kitokia kažkokia būsena, tai aišku, jinai yra ypatinga, tai gal daugiau tiesiog vidinio susimąstymo yra, kaip bus ir kaip jau kitais metais bus, kad aš jau irgi būsiu ta, kuriai neša gėlytę arba ten kažkaip pasveikina, tokios mintys jos labai gražios, jos tokios šviesios labai ir įdomu, kokias aš galų gale patirsiu emocijas, ar ne, taip kaip mano mama jau virš ten jau beveik 40 metų patiria su savo dukrom. Septynios ryto mes apu pabūtę, ar žadintuvos pusę aštuonių. Žinau, kad nori dar šiek tiek pabūti, bet mintimis esi kažkur kitau. Nori, nori, nori visko, visko to, ko aš neturiu. Duok, duok, duok man laiko, nes viskas, ką iki šiol girdžiu. Su aš vis dar vienas spaudu neteisingus mygtukus. Tu pasakyk man, ar aš išprotėjas ir dar galvoju apie mus kartu. Noriu, noriu, noriu visko, visko to, ko aš neturiu. Duok, duok, duok man laiko, nes viskas, ką iki šiol girdžiu.
mielos mamos, su jūsų diena. Iš viso širdies. Ateik pasėdėti į mano sodą. Ar jauti, kai prasos skverbės į jodą? Jei kas nors jai, sidabrinio balso mamai, dainininkė ir dainų kūrėjai Monikai Juškevičiūtei prieš gerą dešimtmetį būtų parodęs jos šiandieną, jie tikrai būtų juokusis, labai garsiai. Kai buvau mergina, galvojau, kad aš būsiu tas žmogus, kuris neturės vaikų. Kad aš būsiu tokia labai keliaujanti asmenybė, laisva, be santykių, ten, žinai, be vaikų ir be šitos visos realybės, nes pasaulyje juk užtenka tų žmonių ir gal aš net padarysiu didesnį, žinai, kažkokį gėrį, neturėdama vaikų. Bet, eidama piligriminiu Santiago keliu, Monika visus šimtus kilometrų juto. Noriu ir esu pasiruošusi. Iš tikrųjų, visus tuos kilometrus ji to dar nežinodama įveikė su pirmagime upe savyje. Jinai gimė ir aš žinojau visiškai natūraliai, ką man reikia daryti. Ir nebuvo jokio tokio, kad, o dieve, vaikas, ką dabar su tavim daryti? Buvo iškart labai aiškus toksai žinojimas ir jinai buvo nuostabi. Ir aš tada Karoliui pasakiau, seniukai, dar vieną, greitai, kol aš nepersigalvojau, nes aš vienturtė ir aš prisimenu savo vaikystę kaip labai vienišą. Aš prisimenu, kaip labai pavydėdavau, žinai, savo pusbroliui ir pusėsirei, kai jie atvažiuodavo vasaros atostogų, žinai, ir paskui kartu išvažiuodavo. Ir aš likdavau viena tokiam vakume, žinai. Ir kai gimė pranas ir berniukas, oi, tai nu, viskas, pilnas paketas, žinai, mergaitė, berniukas, it's all good, žinai. Jau ir baigiam čia. Jo. Monika su Karoliu šventai tikėjo, kad šeimos komplektacija baigta. Jų gyvenimas beveik neprarado to tempo, kuriuo tekėjo jiems esant tik dviese. Vaikai arba ant pečių, arba į baidarės, arba į palapines, į mašiną ar į lėktuvą, visur kartu. Tiesa, muzika Monikos gyvenime įgavo kitokią kokybę. Ji liko tik ausims ir sielai, tačiau kūrybai laiko nebeliko. Na, bet upė su pranuku augo ir jaunieji tėvai suprato, kad tuoj ir jie galės skirti daugiau laiko sau. Ir Dievas tada sako, ha, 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 va. Ir tada atėjo laikas, žinai, mano galvos lūžiui. Todėl, kad čia buvo mano įsivaizdavimas, kad vaikai jau praauginti ir tipo dabar jau galima užsiimti savo reikalais. Ir va šitas vaikas yra ta intencija, kad galima. Visas pasaulis šaukte šaukia, kad tai yra neįmanoma padaryti ir kad dabar, kai jau turi tris vaikus, ta prasme, tai žinai, atsipalaiduok, būk mama, gyvenk paprastą normalų gyvenimą ir žinai, ir viskas. Tavo daina maždaug sudainuota tokia yra. Noriu mamytę. Trys vaikai, šuo ir užsienyje verslą kuriantis vyras, kurio dažniausiai savaitėmis nebūna namie. Susitvarkyk. Realybė lyg ir aiški, sukantis tarp vaikų mokyklos, darželio, puodų, skalbimo, triukšmo. Vėl derybos, vėl ten dėl maisto, dėl išėjimo į lauką, dėl pamokos, padaryti, nepadaryti. Žodžiu, nors tau tik 33, kūrybinės ambicijas teks vėl užmiršti neribotam laikui. Ne niekaip. Galima ir tris vaikus, ir šunį, ir dar savęs nepamiršti. Man atrodo, kad vaikams didžiausia dovana yra tada, kada mama ar tėtis, jie nepamiršta savęs. Ir užsiimdami savo aistrą, jie rodo, kaip reikia rūpintis aistringų dalykų, žinai, va tuo, kuris iš tikrųjų tavo širdyje, kaip jį reikia skleisti, nesvarbu kas, nesvarbu kokios yra aplinkybės. Vieną dieną, kai tėčio ir vėl nebuvo Lietuvoje, Monika į mašiną sukrovė visą mantą. Aš jaučiau, kad mums su vaikais irgi reikia ryšio, kūrimo, kažkokios tai, nežinau, ceremonijos. Ir kad su mama irgi taip gali būti, ne tik su tėčiu. Ir, kad, ir tas bendras tikslas važiuoti pas tėtį. Tai buvo viso ko variklis. Ir vyriausiasis šturmanas upė, pranas ir Liuka. Liukai buvo 2 mėnesiai ir Hara į bagažinę. Jo, visi. Ir Monika, sėdusi už vairo, išvairavo šeimą į Suomiją, pas tėtį. Kelionė truko ilgai, porą savaičių.
kasdien apsistojant vis kitoje, tėčio internetu užsakytoje vietoje. Mes visi buvome tiesiog kartu tame, net nebūdami fiziškai kartu. Tokia evoliucija, kokią mes išgyvenam kartu šeimoje, taip beprotiškai stengdamės ją išlaikyti ir turėti kitokią patirtį, negu kad atsinešėm iš savo namų, nes būtų ten iš išsiskyrusių tų šeimų, žinai, kur kažkas neįvyko ir kažko tarsi trūko visą laiką ir tarsi turėtų trūkti mums kaip tėvams, bet akumuliuojam iš tiesų ir toks, atrodo, toks darbas, bet abudu jį dirbam, kad paneigti ir tą ratą tokį, žinai, sulūžusio šeimos ratą, kad jį irgi sulaužyti ir išeiti visai kitą dimensiją ir kad mūsų vaikai turėtų visai kitokį atsiminimą apie gyvenimą šeimoje. Tai reiškia, kad mūsų laiminga viena šeima yra impulsas į tris dar kitas laimingas šeimas. Ateik pasėdėti medžių pavėsį, aš mylėsiu tave, kaip tik mokėsiu. Taip, motinos diena yra šventė ir Monikai, ir jos mamai. Bet aš labiau norėčiau, kad kiekviena diena būtų mamos diena. Dar sekundė ir lis, jaučiu, o save ir toliau skriaučiu, neišmokusi patylėt. Neišmoku savęs mylėt, neužtvenksiu, tai bus bangų ir stiklinėje kils audrų, tekina, nors galiu sėdėt, klupiu, nors galiu gulėt.
aš kartais nieko negaliu. Nei juoktis, nei tiesiog tylėti. Kaip prisirinkus pažymių nepakviesta atsakinėti. Atrodo, kvietė prie lentos prieš klasę tikrint namų darbus, o aš virš spengiančios tylos drovumo atsikandus. Aš sunkiai atrenku žodžius. Dreifuoja mano valtis. Kasdien, ne kartą per metus esu laiškų balandis. Paleistas nešti žinutes, kad vėl namo sugrįžtų pas mamą. Saugot, saugok jas, kad kaip koks pienas nesugyžtų. Ir daros jau nebesvarbu, koks mano skrydžio aukštis. Kol kelią pas tave randu, tol gyvas šitas paukštis. Myliu tave, mama. Idiliškas vaizdelis operos solistės Ievos Prudnikovaitės ir dirigento Modesto Pitrėno namuose. Net neįtartum, kad suaugusi moteris, dviejų dukterų mama, iki dabar sunkiai suvokia, kas atsitiko. Man tai vis tiek yra stebuklas. Aš iki šiol net suprantu, kaip iš mano kūno atsirado dar du žmonės. Aš tikrai nesuprantu. Mano sąmonė, kažkokia savimonė apskritai tai blokuoja, matyt. Tai yra tokia fantastika, kad, nežinau, kaip apskritai mes nesuvokiam matyt visatos, kaip iš principo, kas tai yra, kur mes esam. Ir tai lygiai čia man yra va, tokia pat visata, kur kaip tai gimsta. Ir kai tu matai po to dalį savęs, dalį savo vyro, dalį senelių, visokius bruožus ir jų pačių unikalius bruožus. Tai yra taip nuostabu. Kai tėvai muzikai, seneliai muzikai, kai visa aplinka tiesiog skendi muzikoje, sunku įsivaizduoti, kad Veronika ir Magdalena nešokinėtų nuo natos ant natos. Muzika jos vis tiek girdi. Ir man yra taip gražu, kad jos ir ieško. Nori groti gitarą, prašau. Vat atėjo laikas, paėmė gitarą į rankas, po tam tikros pertraukėlės ir užgrojo. Tai matyt, tam atėjo laikas, bet specialiai kažko lipdyti tikrai ne. Mes nesam visai racionalūs tėvai, ko gero. Nors aš visą mėgstu sakyti, kad aš esu racionalus žmogus, bet mes labiau paliekam viską tokiai savieigai. Žvelgdama į dukreles, Ieva tikriausiai ir pati stebisi, kad kažkada buvo nusprendusi, jog motina ji netaps. Ir net niekieno žmona tapti neketino. Labai jau mėgo laisvę. Bet kai sutinki tą žmogų, viskas apsiverčia. Ne, labai keistas virsmas. Iš tikrųjų, taip susivokti tame, kad aš čia staiga iš tikrųjų pajutau ir instinktus kažkokius. Tai iš tikrųjų nuostabu. Aš galvoju, kaip čia būtų buvę, jeigu aš to mat, nebūčiau pajautus gyvenime. Įsivaizduojat. Nenoriu nieko įžeisti, aišku, savo pasakymą, bet tai yra, na, su nieko matyti nesulyginami dalykai, tas motinystės potyris. Tiesa, pirmojo stebuklo laukimas buvo ne visai toks, kokį Ieva galėjo įsivaizduoti. Dukrelė gimė per anksti ir man viskas kažkaip atrodė labai baisu, didelė nežinomybė, kas man iš tikrųjų taip trupučiuką supurtė žemę iš pokojų ir aš negalėjau taip iš tikrųjų pilnai mėgautis va to, ko aš iš tikrųjų labai laukiau ir dėl ko džiaugiausi. Tai šiek tiek liūdna, kad aš taip negalėjau išjausti, išbūti iki galo to va džiaugsmo, bet iš tikrųjų, na, mėgaujamės dabar. Matau, pati vairuoja, aš jau dabar stipriu. Avarija. Bet ir vėl, tas džiaugsmas atmieštas tuo, ko Ieva tapusi mama iš savęs nesitikėjo. Baimė. Be sustojimo. Aš čia yra mano problema. Aš tiesiog labai visko bijau. Aš niekada nieko nebijojau gyvenime, kol neatsirado vaikai. Veronika ir Magdalena tikriausiai net neįsivaizduoja, kad mama dar lyg ir nenukirpo jų dviejų virkštelių. Aš jų nepaleidžiu. Ir aš nežinau, kada aš jas paleisiu, bet nežinau, galbūt kol kas tame galbūt nėra kažko labai blogo. Bet ateis momentas, kai žmonės tuos reikės paleisti tiesiog savarankiškai gyventi. Ir aš labai tos akimirkos jau dabar bijo. Nežinau, ryte jas žadinu ir tai yra toks grožis. Ir tu supranti, kad tu gyvenime nieko gražesnio nematėjai. Kaip tie šilti koldūnai lovai, reiškia, su šypsena ir tokio nekaltais veidais ir laimė veidė. Čia yra fantastika.
ta atsakomybė, kurią tu jauti už kitą žmogų, už va tą mažiuką, tai nustelbia bet ką, tai nustelbia bet kokias pasaulio problemas, tu pats tampi tikrai žymiai mažiau svarbus. Tai taip smarkiai pakeičia tave ir tavo požiūrį viską, apskritai viską, į Dievą galų gale, tu visai kitaip žiūri. Ir tik dabar supranti savo mamos baimės. Su mama pas mus, aišku, ypatingas ryšys. Tas esantis suvokimas, kad yra žemėje žmogus, kuris besąlygiškai tavim tiki ir besąlygiškai tave palaikys, tai yra, aišku, nuostabu. Mes laimingi, aišku, beproto, mes turim Modesto mamą, mes turim mano mamą ir mes netgi turim mano močiutę dar. Dar merginos turi prosenelę, tai čia tokie labai gražus dalykai ir stiprus. Nusiųskit bučkį, senelį. Čia turtas dar vienas. Čia nesibaigianti mamos diena. Ar bandėjai aplėti laiką? Arba suskaičiuoti žvaigždes, atiduot, kam reikia, likusias tau minutės, savo laimę surando. Kelyje, kuriuo pasipažinti turiu, bet supranti, jog viską iš akių tarp mūsų nebeliko paslapčių, nes aš tik tau dainuoju. Taip ilgai tavęs ieškojau, daug supratau, ko bandžiau, niekada nežinojau, kad tai, ko man reikia šalia, dar taip noriu pakalbėti. Aš tau prisipažinti turiu, bet supranti, jog viską iš akių slapčių, nes aš tik tau dainuoju. Nusivesk mane ten, kur laiko nėra, užsimerk ir išgirsk. Aš tau prisipažinti turiu, bet supranti, juk viską iš akių tarp mūsų nebeliko paslapčių, nes aš tik tau dainuoju. Aš tau prisipažinti turiu, bet supranti, juk viską iš akių tarp mūsų nebeliko slapčių, nes aš tik tau dainuoju. Aš tik tau dainuoju, nes aš tik tau dainuoju. Aš labai norėjau pasveikinti visas mamas su mamyčių diena ir pasakyti, kad visos jūs esat nuostabios ir visos jūs esate pačios, pačios geriausios savo vaikams. Ir kai kažkas sako, kad daryk taip, arba daryk anaip, arba daryk trečiaip, tai man atrodo, kad mamos širdis žino, kaip padaryti geriausiai. Tai labai labai sveikinu ir ačiū mama, kad tu esi pati geriausia. Ar žinote, kur yra talpiausi namai? Zarasuose. Žmonės čia telpa dešimtimis. Bet galbūt todėl, kad šiuose namuose yra beproto talpi širdis.
Aš skaičiuoju taip, kadangi yra ir laikinosios globos, kur vaikai pas mus būna kažkurį laiką, tarkim, buvo atvejis kaip metai, buvo atvejis 8 mėnesiai ir aš apie tuos vaikus irgi galvoju ir aš vis tiek kažkaip man jie rūpi, bet kokiu atveju. Aš skaičiuoju taip, mama mane vadina 14 vaikų, kol kas. Eglė Vaitkevičienė visada žinojo, kad nori didelės šeimos. Dar paauglystėje, sportuodama kartu su vaikais iš globos namų, suprato, neturi būti vaikų, kurie neturi tėvų. Aš rinkausi vyrą tokį, kur mūsų vertybės nesikirstų. Ir mes labai, negali sakyti, kad mes vienodai matom, vienodai jaučiam, bet mūsų pagrindinės vertybės yra tos pačios. Taip jie abu sulaukė trečiojo savo vaiko, į namus priėmė dar vieną. O jis turėjo dar brolį ir sesę, priėmė ir juos. Visi turi būti kartu. Šeima turi būti kartu. Jeigu jie negali biologinį tėvai dėl kažkokių priežasčių auginti, bet kokiu atveju, jeigu mes jau paėmėm vieną, mes turim paimti visus. Tiesiog yra skambutis, vaikui reikia namų, reikia šeimos. Mes turim namus, mes turim šeimą ir pas mus ten, tarkim, namuose ir širdie dar yra vietos ir mes sakom taip. Arba ateina vienas, tarkim, tokiu keliu ir jisai turi, pavyzdžiui, vienu atveju 4 broliai sesės darbų. Tai kažkaip ir susirinkom vienom krūvom visi. Mama, aš jau aikštelę. Gerai. Jūs tokie tylus, kas nors atsitiko? Oi, labai gerai, šimonė. Mane tai turtina. Aš duodama labai labai gaunu atgal daug. Mama! Motinystė tai yra man yra meilė. Meilė, tiesiog. O tai yra apie viską. Meilė yra apie viską. Apie santykį, apie priėmimą, apie besąlygišką supratimą, apie leidimą daryti klaidas ir niekada neteisti, nes visą tai yra tame žodė meilė ir turbūt. Aš net teisiu tų vaikų biologinių tėvų, kurie negalėjo auginti, nes aš auginu taip, kaip augino mane. Aš auginu su pasaka, su lopšine, prisiglausdama, suprasdama ir tiesiog, jeigu jie to negavo, tai kaip, tu negali duoti to, kas pas tave tušia, toj vietoj, nes mes turim labai daug pripilti tą sotį, kad galėtume iš jo atsigerti. Tai iš esmės tiesiog aplinkybės turbūt susidaro taip ir aš dėl to aš tikiu, kad mano vaikai ir tikiu ir tikiuosi, kad jiems gyvenime bus gerai, nes pripilsiu va tiek va. Aš labai jautriai pajuntu, kada man riba. Jeigu mane pradeda erzinti, kad ten jie nešasi savo kambarius lėkštes ir jas ten palieka, ir jos ten užrūksta, o tikrai užrūksta, ar ten kažkoks triukšmas, ar dar kažkas, tai aš tiesiog jaučiu, kad tai yra ne apie juos, o apie mane, reiškia, aš pervargau. Tai aš turiu kažkokią, tiesiog sakyti stop ir prisipildyti vėl, kad galėčiau duoti. Visi turi teisė nebendrauti su tuo, kuris nepatinka. Arba atsitraukti savo kambarį, pabūti iš vis vienam, nes jeigu nenori nieko matyti. Aš irgi turiu tokią teisę pasitraukti kambarį, jeigu nenoriu nieko matyti. Ir ją panaudoju kartais. Sakau, kad aš einu miegoti, nes čia jau tas toksai aukščiausio lūžio taškas, kai dieną man reikia miegoti pietučio, ar ten tiesiog sveikata būna, kad prastai jaučiuosi, tai labai girdžiu, kad mama, miega! Ir aš girdžiu daugiau tą tildymą, negu tą triukšmą, bet taip, labai gražiai ir visi savarankiški, visi šaunuoliai, visi tikrai, kaip sakau, ne vienas nemirtų badu, netgi savaitėj kažkur išeičiau. Savaitėj ji neišeina. Tikriausiai jau gerokai paaugę iš namų išeina vaikai. Neišeina. Vis laik grįžta. Ir fiziškai, ir emociškai vis laik grįžta. Ir tai, kad grįžta, aš vis laik jaučiuosi, kad aš laikiau tą egzaminą, tą motinystės egzaminą, todėl, kad nėra ne vieno vaiko, kuris išeitų ir uždarytų duris ir išeitų savo gyvenimą. Žinot, ko bijau? Labai. Kad po 20 metų visi atvažiuos antrom pusėm ir jeigu dar turės po kokius 3-4 vaikus, kur tą stalą reikia statyti? Aš suprantu, kad aš turiu rasti visiems vietos ir kiekvienam, ne tik vaikui, jo antrai pusėje ir anūkam, tai va, šiek tiek baisu, bet ką žinau, statysim trečią aukštą, kažkaip tilsim. Taigi, šiuose namuose motinos diena tęsiasi ištisus metus. Tiesą pasakius, aš kiekvieną dieną gaunu tos labai labai daug dėmesio, iš tikrųjų, ir tai nėra taip, kad pagaliau atėjo tas pirmas gegužės sekmadienis, kad čia mane dabar bučiuos ir mylės. Ne,
Laikas kartu, aš galvoju, tai geriausia dovana, jokios dovanos didelės supakuotos, ten gėlės su blizgančiais popieriais. Tas laikas kartu, tas apsikabinimas, tai čia ir geriausia dovana. Ir man, ir manau, mano mamai, ir kiekvienai mamai, kad mes galim būti kartu, kad mes galim apsikabinti, kad mes galim turėti mamą šiandien ir tikiuosi kitą motinos dieną ir dar kitą motinos dieną, kad, nes tai yra nu, pagrindinės, kas mes be mamų. Visas mamytės, o ypatingai savo norim pasveikinti su šia gražia švente ir dar kartą priminti, kad labai jūs mylim. Nors ir kartais pamirštam pasakyti, žinokite, kad esat labai labai svarbios ir labai labai brangios mums. Ir žinoma, norim palinkėti, kad tarp kasdienių rūpesčių nepamirštumėt ne tik meilę savo vaikams, bet ir meilę savo. Sako, neklauski meilės vardo, jei tūkstančiai vardų. Lygiai taip pat ir motinystė. Gali būti ir yra skirtinga. Kai ne iš savo kūno, ne iš tų lastelių, kita vertus, iš viso širdies. Mums taip natūraliai viskas dėliojos, kad net tas negebėjimas susilaukti vaikų, jis irgi, iš esmės, mediciniškai mes abu esam sveiki ir vaisingi. Nu, kažkas, nežinau, ar nesueina, ar kažkas ten, nežinau,
neįsivaizduoju, ne mano kompetencija. 17 metų. Tiek savo gyvenimais dalinasi Indrė ir Andrius. Kad atsirastų dar vienas poviliukas, reikėjo basomis ir škėčių takais eiti. Ir aš atsimenu dar po medicininės vienos operacijos mane pabundu ir aš klausiu tada jau seselės, kuo tik ką man daryti toliau, nu, nes jau čia praėjo tie visi, kodėl čia nepavyksta. Ir man sako, keiskit partnerį. Ir aš taip atsimenu, galiu ir galvoju, šitiek metų aš investavau šituos santykius, tiek emocijų idėjo ir dabar jūs man keiskit. Tai ne, nekeičiau aš to partnerį ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi, nes dabar taip kaip yra labai gerai. Svarbiausia, jie abu norėjo to paties. Norėjo mažylio ir norėjo tą mažylį auginti kartu. Ir aš jam tikrai nuoširdžiai sakiau, kad jeigu ką, galim ir kažkokius kitus variantus svarstyti, kaip skirybos ir panašiai, nes jis vaikų seniai norėjo, tikrai ir labai norėjo. Tai gavau aš tokį gerą su rusiškais tam tikrai žodžiais atsakymą atgal, kad ne, nueisim, nusipirksim. Tai mes dar labai atsimenu juokas, kad sako, nieko tokio nusipirksim. Kai jie buvo nusprendę kreiptis į įvaikinimo tarnybą, buvo dar vienas labai juos palaikantis žmogus – Indrės mama. Iš esmės, mama man visą gyvenimą buvo atrama ir ta žmogus, kuris man sakydavo, tu nežiūrėk, ką daro kiti tau nerodiklis, nesilygink, žiūrėk savo norų, savo siekį, aš visą laiką palaikysiu, net jeigu ir nesuprasiu. Tai aš tada, kai jau atsimenu, paskambinu su kumam, žinai, mes nusprendėm, kad mes laikinsimės, tai ten klik pradėjo visą, kad sako, nu, labai gerai, laukiu. Tai užtruko 2 metus. Dokumentai, pasiruošimo kursai, laukimas. Būna mama sako, aš va 9 mėnesius nešiojau po širdim, tai aš sako, šitą vaiką 7,5 metų širdį nešiojau. Tai, nu, yra. Pasikrūvimus, biškai, bet nieko. Bet nevargdavau, iš tikrųjų, iki vaiko praktiškai nevargdavau, kaip ledino. Didysis ašarų lietus prapliupo tą dieną, kai Indrė, eilinį kartą nepalikdama ramybėje įvaikinimo tarnybos moterų, paskambino su tuo pačiu klausimu. Na, kadagi pagaliau? Ir aš padėjau ragelį, buvo gal vidudienis, man atrodo, aš pradėjau klykti, nes jau kaip tik su drauge gert kavos, ten vidury centro, ašaros upeliais. Ir aš tą dieną prisimenu visą iki, nežinau, iki pat nakties, kur šiaip mano atmintis nėra tokia, kad aš jau labai gerai prisiminčiau. Aš ten visą prisimenu, kur jau kaip kojas dėjau grindinių, kaip viską. Tai ten kažkaip labai, o kitą dieną viskas, mano kaip vyras sako, tu atsiverkiai savo, aš nuvažiavau, išsitysiu, aha, dabar man ką daryti. Ką daryti? Pagaliau namo parsivežti mažytį laimės trupinėlį. Nerimo buvo, aišku, kad buvo jo, nuvažiavom paimtas vaikas tokio dydžio, aš nežinau, rubelius buvau pradėjus pirkti beveik 2-mečiui, nes kažkodėl galvojau, kad vyresnį gausim, aš nesirašiau gaut to tokio klecko. Jis buvo labai mažas, kai mes jį pasiėmėm. Jis buvo labai mažas. Tai iš esmės mes jį parsivežėm, sakau, kaip, nu, aš viską išgyvenu išskyrus, žindimo neturėjau, gimdimo neturėjau, tai mano mama sako, ir gerai, kad neturėjai ten labai ne kažką, sakau, nu gerai. Tas laisvas gyvenimas, kurį Indrė su Andrium buvo įpratusi kabinti saujomis, jau seniai atsitraukė. Nemigo naktis, krūpčiajimas dėl užsitęsusios logos, dėl kosuliuko, intensyvaus darbo grafiko derinimas prie motinystės, pasikeitęs laisvalaikis, viskas iš tikrųjų nublanksta prieš suvokimą, kad gyvenimas pagaliau pilna dėlionė, kurioje netrūksta nei vieno gabaliuko. Aš lydaus ir dabar visiškai susileidžiu, kai ateina ir noju mano mama ir man toks, nu, aš pakankamai linkus palepint, bet tas mano lepinimas, aš tiesiog meilę vaikui suprantu kiek kitaip negu, kaip čia gražiau pasakyti, puci. Aš manau, kad tai, kad aš skatinu jį būti savarankišką, duodu jam, nežinau, žaisti su tam tikrai žaislais arba leidžiu tam tikrus dalykus, kur kitiem atrodo, kad tačiau jį turėtum daryti. Mama taip mane augino ir aš labai jaučiuos užaugus savarankišką, aš žinau, ką man daryti, aš žinau, kaip veikia pasaulis, aš žinau, kad tikrai nebus visi man geri ir gražus, bet aš žinau, kad aš visai galėsiu grįžti pas mamą, kuri, kad net jeigu aš ką nors ne taip padarysiu ar užsigausiu, tai mane visai paguos. Tai aš stengiuos taip ir Povilą augint, kad skatinčiau jo savarankiškumą ir tą norą daryti, kaip jam patinko, ne kaip liepia visuomenė. Atsimenu, kaip vieną dieną stumiau vežimėlį į Vingio parką ir skambinu mamą ir sakiau,
Gerai, aš suprantu, labai smagu, taip, čia man ta euforija, vaikas tobulas, viskas čia tobula, viskas labai gražu, sakau, bet kodėl tu man nesakai, kad aš niekada rami nebebūsiu. Bet šitas motinos nerimas, ko gero, pats gražiausias ir taip ilgai lauktas. Visa kita jai atleisiu, ko pamiršti negaliu. Atšliaužiu pas tave, geriau nieko nesakyk, patilek, išklausyk. Meluoti nesiruošiu, sakysiu tik ką jaučiu. Viskas pasibaigė, liko daug minčių, neištartų. Meluoti savo pasirodė lengviau, išėjus jai kartu žemiau. Butelio negana, kito rokose matau tave. Galbūt aš sulaikau, sutiksiu meilę, kurį tik skaitau. Naktyje bus švieso, prisiminus, ką davei man to. Ten, kur jam nieko nebijojo, beprasmiška, padėti suprast tave. Viskas, ko tu tiki, kad dėl tavęs numirs kiti. Pakeisti tave sunku, bandyti neketinu. Suprantu, į tave žiūrėt nebegaliu. Žmonės sako, laikas gydo žaizdas, jie ko gero nesutiko tavęs. Butelio negana, tau išėjus žudo save. Galbūt aš sulaikau, sutiksiu meilę, kurį tik skaitau. Naktyje bus švieso, prisiminus, ką davei man to. Ten, kur jam nieko nebijojo, ten, kur aš, ten tu. Ten, kur jam nieko nebijojo, ten, kur aš, ten tu. Aš prašiau tavęs, aš melčiau, nebesugrįžkim ten, kur buvom, mūsų klaidas tyliai žuto. Beilio ašmenim aš ėjau, kur šviesos seniai nebuvo, mūsų abiejų širdys dužo. Galbūt aš sulaikau, pasinaudodamas progą, norėčiau pasveikinti savo mylimiausią ir visas Lietuvos mamas. Ačiū už tai, kad esat, ačiū už tai, kad stengiatės dėl mūsų, nes tik dėl jūsų mes esam geresniais žmonėm. Ačiū. Pirma mintis prisiminus mamą, dainavimo dėstytojai ir solistei Eglei Juozapaitinei labai šilta. Ramybė. Aš žinau, kad jeigu aš būnu su mama, man kažkaip ramu. Gera. Su mama visada būdavo gera. Ir žinot, jinai buvo išskirtinė tuo, kad jinai visada šipsodavosi. Jis visada, jos veidą švytėdavo. Ir aš užtat sakau, kad mano mama yra mano angelas. Eglė pati to nemato, bet jaunėlė Ieva gali paliudyti. Mamos veidas taip pat švyti, kai šalia dukros.
Ir tik pati Eglė žino, kokia baimė jie buvo ištikusi paėmus ant rankų pirmagimę. Žinot, buvo toks keistas laikotarpis, aišku, sovietiniai laikai, ir palatos didelės, ir visom atneša į palatas tuos vaikus, ir jos paima tą vaiką, ir, o Dieve, kad ir aš man atneša vaiką, reiškia, mano vaidutę pirmąją, ir aš taip į ją žiūriu, ir galvoju, kur tas mamytės jausmas, kur tas motiniškas, kokia aš nesveika, neturi to motiniško jausmo visiškai, aš paimu, nu, mano vaikas, taip, bet kažkas kitaip turėtų būti, kažkas turėtų man jie suvirpėti dar daugiau, ir tuo metu mano vaikas pradeda, reiškia, aš turėjau jį maitinti ir pradeda verkti. Verkia ir seselė ateina, taip, cap, tą vaiką paima, aš sakau, nevalgo kažkodėl tai. Paėmė ir išsinešė šitaip. Ir tada aš supratau, ką reiškia. Taip atsirado, žinokit, tas viskas ir jausmas, ir tas toksai, tas lūšies sindromas, kai tu atėmė vaiką, kur tas vaikas, ir aš paskui tą seselę bėgte, kur mano vaikas, kodėl mano vaiką atėmėt. Ir tada nubudęs motinystės instinktas jau niekur nebedingo. Tik kai gimė jauniausioji Ieva, viduje jau buvo daugiau ramybės. Visiškai kitoks jausmas, visiškai. Ieva atsirado ir, žinot, man iš karto jau buvo kitas gimdymas, turėjo kartu ir vyras dalyvauti, Vytautas, bet jo, kadangi tai buvo pirmieji tik įleidimai, jis neatsinešė tapkių ir jo neįleido, jis už durų stovėjo. Nu, taip jau gavosi. Ir po gimdymo, tik pagimdžius, man pirmą kartą padėjo vaiką ant krūtinės. Tai tas, nu... Ir kas dabar pasakys, ar pasisekė Ievai, kad seserys buvo gerokai vyresnės? Ar gaila, kad niekur jos su savimi neimdavo? Tai jinai tiesiog tokia uodegėlė pasidarė mūsų. Vyresnės jau nenorėdavo jos priimti savo kompaniją, vis tiek jos vyresnės ne vienerius metus. Tai tiesiog gavosi, kad mes visur ją vedžiodavomės. Ir vat, nuo to prasidėjo, kad visą laiką jin visur dalyvaudavo visuose pastatymuose, spektakliuose. Jeigu tik tai eidavo, tai kartu ir jinai niekada netrukdydavo. Jin visada visur būdavo ir žiūrėdavo. Tai ar galėjo nutikti kitaip? Ar galėjo Ieva nepasirinkti klasikinio dainavimo? Jie gal pasakė man, kad nereikia, Ievute, nebūk durna. Ar tu nematai, koks šis sunkus kelias, gi viską matėjai ir panašiai. Bet paskui, kai jau suprato, kad aš tokia pat kaip jie ir kaip jinai, kad užsispyrus ir kad manęs čia taip greit nepalenks, tai tada suprato, kad nieko kito nebelieka, tik pastumėt žodžiais, palaikyt ir aišku, visuomet pasakyt realybę, kaip yra iš tikrųjų. Bet kažkaip aš asmeniškai labai norėjau apsaugoti nuo sceninio pasaulio. Gal vyras mažiau šiek tiek, o aš, kadangi tokį lyg ir stresą patirdavau didelį scenoj. Mažo to, kad Ieva pradėjo mokytis dainavimo. Iš pradžių ji tapo savo mamos studente. Ir daug ašarų pralėjo, buvo visko. Sakiau, jeigu nori dainuoti, tu turi daryti viską. Tu turi daryti tai, ką reikia. O dainavimas tikrai yra sudėtinga specialybė. Nežinau, aš kažkaip žinau, kad jinai gali būti griežta, kad jinai gali pasakyti, kad jinai ne visą laiką učiučiučiu, lelelelė. Ir aš tiesiog to ir tikėjausi, kad gal buvo keli momentai, kada kažkas mane išėjo ir toks susiarsinimas ir galvoju, mamytė, apkabink, mane išeina. O jinai negali, nes yra dar kiti studentai. Vienas sunkiausių gyvenimo etapų tėvams, ypač mamoms, kai vaikai išeina į savo gyvenimus. Taip ir visos dukros, jau su savo šeimomis. Bet ar galėjo Eglė kada pagalvoti, kad ta profesija, kurios nelinkėjo nei vienai dukrai, tarsi antra virkštelė susijęs ją su jaunėle ir kas kart, dainuojant kartu, dovanos nepaprastą jausmą? Nuostabus. Nes jinai visą laiką, žinot, kartais, kai duetų dainuoja, aš pavyzdžiui, jeigu ta daina, kaip sakoma, tik išmokta dar būna, tai aš galvoju, Dieve, ten kada įstoti reikės, dabar man jai įstoti, kada čia įstoti, o jinai taip dainuoja ir mane taip. Jinai man viską reguliuoja. Dabar aš jau stengiuos būti jos ramybė, aš inkai kažkada buvo mano ramybė, dabar jau man tenka būti jos ramybė ir sakyt, baik. Va tada apsikeičiam vaidmenėmis. Scenoje aš būnu jau jos mama. Štai ir aptelė.
vaiskus dangus, išsklidė paukštė laimės sparnus. Ir skrisdama pro jaukius namus, vėl ką užgaus, ką užpūs, o kaip man ją sulaikyt, ką pažadėt man jai nuskriausą. Dar gyvena viltis, ką mūsų aplenks neatskris. O kaip man ją nubaidyt, ką pažadėt man jai nuskriausta. Juk žinau likimus, neš nelengva ant sparnų. Skris pro šalį. Mylima mamytė, sveikinu tave su mamyčių diena ir noriu pasakyti, kad beprotiškai tave myliu. Žinoma, sveikinu ir visas Lietuvos ir viso pasaulio mamas. Ir norim jam palinkėti ištvermės ir sveikatos. Būkite sveikos, mielosios. Ir tegul skrenda ta likimo paukštė tolin, o mes šipsokimės kartu. Skandin dienas, kuriuose nėra tavęs, ar tai reiškia, kad visas? Noriu apkabinti mintį, nes rankom negaliu, suprantu, kad per vėliau. 12
valstybių šiemet aplankyt. Į mano laiškus atrašy nebereikia, jo nebereikia. Joks lėktuvas ten nenuskraidins, jokia išpirka nebesugražins. Sumokėčiau, gal aš savo naudis arčiau tavęs, arčiau tavęs. Viskas, ką turiu. Noriu vėl iškirsti ausim, kad ir telefonu. Išeiginės iš darbo paprašyt, savo svajonių namo pastatyt nebereikia. Skraidins, jokia išpirka nebesugražins. Sumokėčiau, gal ir savo naudins arčiau tavęs, arčiau. Norėčiau pasveikinti visas mamas su jūsų diena. Jūs esat nuostabios, jūs tiek daug dėl mūsų aukojatės kiekvieną dieną. Tad ačiū jums ir džiaugiuosi, kad galiu šiame koncerte padovanoti jums dainą. Režisierė, kuri nori, kad filmavimo aikštelėje viskas būtų pagal ją. Bet aš to nenoriu. Bet taip geriau, patikėk. Bet gyvenimo režisūra ne jos rankose. Dabar pabūsim dviese. Filmas apie tai, ką atrandame, kai mama beldžia į amžinybės vartus. Kanų kino festivalyje specialių ekumeninių prizų apdovanota drama Mano mama. Šiandien motinos diena. 21.50 per LRT televiziją. Yra skirtumas tarp dalyvavimo ir įsitraukimo. Tarp pažymio ir nuoširdaus paskatinimo. Tarp paveikslėlio knygoje ir virtualiosios realybės. Yra skirtumas tarp mokyklos direktoriaus
ir švietimo lyderio. Kartu galime pasiekti, kad šio skirtumo neliktų. Nominuok savo mokyklą, dalyvauti LRT ir ISM universiteto organizuojamame konkurse. Trijų mokyklų atstovai, siekiantys šiuo laikiškos mokymosi kokybės, laimės nemokamas studijas ISM švietimo lyderystės studijų programoje. Nominuoti savo mokyklą galima jau dabar adresu manomokykla.lrt.lt. Darom iki galo. Surink, rūšiuok, priduok. Akcija Darom grįžta atsinaujinusi jau gegužės 7-8 dienomis. Daugiau informacijos mesdarom.lt. Akcija globoja aplinkos ministerija. Informacinis partneris LRT. Prieš 140 metų gimė Lietuvos nepriklausomybės simbolio, laisvės statulos Kaune kūrėjas, istorinių veikėjų biustų ir bareljefų autorius Juozas Zikaras. Jo kūryboje atsispindėjo lietuvių tautos laisvės idealai ir istorinės atminties temos, o skulptoriaus sukurti meno kūriniai tapo nepriklausomos Lietuvos tapatybės ženklais. Lietuvos Respublikos Seimas 2021 metus paskelbė skulptoriaus profesoriaus Juozo Zikaro metais. Dokumentika per LRT Plus. Pirmadienį – Afrika rašytojo Ryšardo Kapuscinskio akimis. Antradienį – 90 dešimtmetis Amerikoje užaugė su televizija. Trečiadienį – tamsus antikvarinių dirbinių klastočių verslas. Ir Woodstockas – 3 dienos įamžinusios kartą. Ketvirtadienį – mūsų draugas Atomas – radioaktyvumo amžius. Šeštadienį – 2 menininkių portretai – lietuvė Laima Kreivytė, japonė Yayoi Kusama. Ir pasakojimas apie Jungtinių valstijų lietuvių visuomenės veikėją Juozą Polikaitį. Pažink pasaulį su LRT Plus. O liūdimo tūlė sena, o rymai prie vartų viena. Visa, kas brangiausia, iš visos širdies atiduodame angelui žemėje, mamai. Išskirtinis koncertas, dvelkintis iš silktų pavasarių ir linkintis mėlyno vilčių dangaus, tai duokim garo dovaną viso pasaulio mamoms. Susitiksime šį vakarą 18 val. Per LRT televiziją. Šventę reikia švęsti, ypač kai ją švenčia visa Europa. Speciali diskusijų laida Europos dienai su jomis pašnekovais, surprizais, muzikuojančių traukinių ir metų europiečių apdovanojimu. Švęskime Europos Sąjungos gimtadienį kartu, 9 dieną, su Europa ir LRT televizija. Didysis Dainuok su manim finalas. Nugalėti jaudulį taps beveik neįmanoma. Vieskit liepai greitąją! Savo likimus jie atiduos į žiūrovų rankas. Nugalėtoje išrinksite jūs. Kas laimės muzikaliausią projektą Lietuvoje? Dainuok su manim. Šeštadienį 9 vakaro per LRT. Indijoje ir Nepale gyvenusi Urta Dorotėja tibetietiškos ramybės siekia įkvėpti ir lietuviams. Manau, kad kiekvienas žmogus turi tą potencialą padėti kitam. Dėl galimybės patekti į tėvynę, Laima rizikavo ir senelių reputaciją ir būti sučiupta pasieniečių. Mums vis tikrai ta Lietuva buvo tokia išsvajota. Širdyje lietuvis, ketvirtadienį 21:30 per LRT televiziją. Imperatoriaus dovanoti vaikiški šarvai pasakoja apie prabangę Žygimanto Augusto vaikystę. Ir Žygimantas Augustas su Barbora išduoda bonos viltis. Kodėl vengras Steponas Batoras Vengrijos muziejuose vertas tik mažo portreto? Niekur jie nemeni Lietuvos. Karališkos tokajus vinus, puviniai ir pelėsiai seka nuo vynogynų iki legendinių rusių. Atėjus šią pirmą kartą, jeigu kas nors paliktų, pasivaikščius po tos rusius galima būtų ir pasiklysti. Antradienį 21:30 per LRT televiziją. Gegužės 3-ąją trumpai apie mūsų politinį auksą, pirmąją mūsų konstituciją. Apie gyvūnus, kurie mums labai reikalingi, nuo žinduolių, dangaus sparnuočių iki vandenų gyventojų. Dar apie Lukiškių kalėjimą, jo istoriją ir kas tik jame nekalėjo, nuo Jono Vileišio iki Julijos Žemaitės. Ir apie Vilniaus kolonijas, miestus, sodus. Koks likimas juos ištiko? Laida pilna istorijų. Rytoj 19:30 per LRT.
ant kalno mūrai, joje lietuviai, joje, joje, lietuvaičiai, neša, neša, jaunikaičiai. Vainika rūtų, vainika rūtų. Puikiai. Rutinos rūkus klaidanti. Delisima. Ir gerą nuotaiką skleidžianti intelektinė viktorina, kas ir kodėl į ekranus atkeliauja kiekvieną darbo dienos vakarą 18.00 per LRT televiziją. Važiuojam. Ačiū. Gegužės trečioji diena, kai buvo pasirašyta antroji pasaulio istorijoje konstitucija. Stipru, man atrodo, kad labai. Viskas apie 18 amžių. Ką valgė, kuo rengdavosi 18 amžiaus žmonės ir kokias politinės intrigas tuo metu rezgė abiejų tautų respublikos gyventojai. Įdomiosios pamokos gegužės trečioji. Pirmadienį 13 val. Per LRT. Sėkmės jūsų mokyklėlį. Eurovizijos dainų konkursą pristato Moroccan Oil. Jau greitai. Eurovizija per LRT. Gegužės 18 dieną, antradienį, pirmasis pusfinalis, kuriame pirmieji The Roop Discotheque. Gegužės 20, ketvirtadienį, antrasis pusfinalis. Gegužės 22 dieną, šeštadienį, finalas. Tiesiogiai iš Roterdamo per LRT televiziją, LRT radiją ir portale lrt.lt. Discuss the rules or I'm possessed.
man atrodo, kad viskas yra mūsų mamų rankose iš tikrųjų. Tai labai labai noriu pasveikinti savo mamą su šita gražia švente. Labai ačiū jai už tai, kas aš esu šiandien, nes be jos, man atrodo, būčiau visai kitoks žmogus. Labai labai tave myliu, labai tau ačiū ir bučkis. Eglė Gabrėnaitė, Lietuvos teatro ir kino legenda, dviejų taip pat legendinių aktorių Antano Gabrėno ir Genovaitės Tolkutės dukra, į motinos dieną žiūri kitaip nei daugelis. Motinystė šeima. Man yra šeima motinystė. Lipti laiptais, paskambyti duris, duris atsidaro ir kambarį tėtis lygina baltinius. Mama stovi prie lango, sninga, greitai kalėdos. Prie radiatoriaus stovi, visada stovėdavo senelis labai aukšta, šildydavosi nugarą. Sėdi močiutė pagrindinis veikėjas ir mažas broliukas. Ir už lango kažkas tai valo sniegą. Va čia man yra šeima. Nes mano mama ir močiutė, ir mama, ir tiek susipynė yra, kad aš atsimenu mamą, kuri matydavo du kartus į metus, kai būdavo sesijos Maskvos gytise. Ir auklė, radau auklės dienoraštį, kur parašyta, glūtė vėl stovi lovytėj ir šaukia, mamos nėr, mamos nėr. Tai man mama daugiau yra susieta su išsiskyrimu. Mama atvažiuodavo traukiniu kažkokį juodų didelį su garais, jinai iš Maskvos atvažiuodavo kažkokia juoda moteris, graži kaip kinas. Eidavo prie manęs, aš galvodavau, kas čia tokia, va tokia mama, kas čia per mama. Ir ta meilė, kuri trūkdavo ten porą savaičių, po to jin turėdavo važiuoti mokytis ir taip toliau. Buvo nuostabi močiutė, tai yra būnė, tai yra, kur apgins tave nuo viso pasaulio blogybių, nuo jos tiek daug, kai aš prisiglausdavau ir kai virš matydavau virš galvos, jos apsikabinimas nuo viso pasaulio bėdų. Šitokios meilės tokios aš gyvenime daugiau ir neturėjau. O mama buvo kaip kažkas tokio efemeriško labiau, tokio aktorė. Bet tai nieko nekeičia. Tokios dvi mamos mano gyvenime. Viena išeigai, kaip sakydavo, išeiginė suknelė. Ir trečioji mama, ji pati. Vienintelio sūnaus režisieriumi tapusi Roko Ramanausko susilaukusi vos 19. Ir kai mama išėjo į parduotuvę, aš sakiau, eikit, atstokit, moko aš ir vystyti, ir jau mama sako, aš 15 minučių išeinu iki parduotuvės, ten reikia pieno. Eik, mama, sakau, valandą gali pasivaikščioti ramiai. 3 dienos vaikas atvežtas. Kiek aš jį vinioju, tiek jis išsispardo. Tai paėmėjau su grafkėm dviem susegiau. Mama atėjo, sako, vaikeli, ką tu čia darai? Sakau, jis išsispardo, aš čia su dviem didžiuliam grafkėm susegiau. Tai koks ten suvokimas 19 metų būnant, o vaidintai norisi ir į gastrolės važiuot norisi ir matyt, karjerizmas ėmė viršūnę. Aš nebijau šito pasakyti. Ne tai gyvenimas, kad tu įsivaizduoji. Kaip vanduo jis bėga jums, jauniems pro įskistus pirštus, o jūs to nesuprantat. Man atrodo, kad manęs kaip mamos trūko. Aš esu užtikrinta. Ir aš galvoju, Dieve, tu mano, o ką jis matė, teatras, spektakliai, televizijos, aš skolinga labai prieš sūnų jaučiuosi. Aš visada galvojau, kad aš esu labiau draugas negu mama. Sakydavau, neik į mokyklą. Neik į mokyklą.
O kaip sako, jeigu ateis ten auklėtoj, užsirišim šaliką ir va taip kosik. Jis taip, mama, argi taip galima, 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 sakau, ir aš taip darydavau. Kaip mama per mažai daviau, kažkodėl man atrodo. Jis sako, kad aš tave supratau. Aš tave puikiausiai supratau, tavo darbą. Jis, nors jis nenorėjo niekada nieko bendro su teatru turėti. Čia kaip visada, kaip taisyklė. Ir man buvo labai gražu, kad jisai, močiutė jau gulėjo ligoninėj, nieko man nesakęs, jis nuvažiavo ir padėkojo jai. Todėl, kad mano mama jį irgi labai daug augino. Mama šioje šeimoje tarsi pasislinkdavo per kartą. Ta, kuri turėjo būti močiute, tapdavo mama. Ir ta mamo šventė, aš nežinau, o yra šeimo šventė. Iš tikrųjų, gal tos datos ir visai nesvarbu. Visiškai. Visiškai. O kitas dienas, kaip čia, jau nebereikia motinos. Ten jau nebereikia motinos. Ar... Ne, čia yra kas. Per vėlai. Per vėlai tu sužinai, kad reikėjo kitaip elgti su mama. Aš mirsiu, neužmiršiu. Aš labai nemėgdavau į tėtę atsigimus. Kai ten mama pabulčiuodavo į lovą, kad mama, nu nereikia. Nu, mama, nebučiuokia. Gerai. Ir kažkas man buvo čia prieš kokius gerus 10 metų, kažkoks krizė, kaip. Ir nuėjau pas draugę gydytoją į centro polikliniką. Sakau, negaliu kažko, graudu, liūdnas, sakau, gal kažkokių tai nuo nervų. Ir taip ganėtinai žmogus kietas, ko tu dabar nori? Ir man tas klausimas buvo toks, staiga. Ir staiga, aš netikiu tai, ką aš pati pasakiau. Aš noriu, kad mane apkabintų mama. Ir aš pagalvoju, va, kas man yra. Va, dabar aš apkabinčiau, bet dėja jos nebėra. Grožis, gėris, stebuklas. Vakaras gilus ir šilti namai, už lango tyla. Tu sauja miegos numesti žaislai, kol sapno nėra. Vėl vartau seną knygą, paslaptis radau. Ten šalis stebuklingas aš lankiau, jas dviese su tavim radau. Mama, pakilėk lygi dangaus, lai suprasti ir pajaust laimės kai. Yeah.
Norime pasveikinti visas mamas ir aš labai norėčiau pasveikinti savo mamą su šia gražia švente. Mamyte, aš tave labai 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 myliu. O aš norėčiau pasveikinti savo mamą, savo močiutę ir visas būsimas mamas. Tai labai labai sveikinam su šia gražia diena. Lenkijos premjeras Vilniuje – ne tik bendri saugumo iššūkiai ir grėsmės, bet ir raginimai tautiečiams Lietuvoje skiepytis. Įmonės skiepytis darbuotojus skatina ir priedais prie atlyginimų ir dovanų kuponais. Darbdavių atstovai sako, kad pagrindinė paskata regionuose – skiepyti pačiose įmonėse. Nėra taip paprasta žmonėms dirbantiems nuvažiuoti ir pasiskiepyti.